Labadiena, tai Ignalinos televizijos informacinė laida kviečiama būti kartu. Šiandien pusiaugavėnės, kad būtum sveikas ir lankstus, patariama šią dieną persiversti kūliais. Labadiena. Vasario 27-ąją šeštadienį 9-ą kartą buvo rašomas nacionalinis diktantas. Ignalinos rajono savivaldybės administracijos salėje diktanto rašyti susirinko 28 žmonės. Keletas jų ištikimiausi šios akcijos dalyviai diktantą mielai rašantys kiekvienais metais. Tai Raimundas Guoga, Janina Čiplienė, Regina Čeponienė, Rytis Kajenas ir kiti. Dar 17 rašančiųjų buvo Dūkšto mokykloje. Nacionalinio diktanto finalas vyks balandžio mėnesį Vilniuje. Vasario 29 dieną meras Henrikas Šiaudinis dalyvavo aplinkos ministerijoje vykusiame susitikime su aplinkos viceministre Daiva Matonine. Buvo aptarti daugiabučių namų renovacijos klausimai. Kovo 1 dieną meras dalyvavo krašto apsaugos savanorių pajėgų didžiosios kovos apygardos 8-osios rinktinės 25 metų jubiliejaus renginiuose Ignalinoje. Laisvės aikštėje organizuota iškilminga rikiuotės ceremonija, Lietuvos ir NATO partnerių karinės technikos ir ginkluotės paroda, savanorių pajėgų pristatymas, kultūros centre vyko koncertas. Nuo vasario 17 dienos Ignalinos krašto muziejuje veikia krašto apsaugos savanorių pajėgų jubiliejui skirta nuotraukų paroda. Ignalinos rajono savivaldybės taryba, svarstydama klausimą dėl Utenos apskrities asmens sveikatos priežiūros paslaugų restruktūrizavimo plano projekto, nepritarė Ignalinos rajono prijungimui prie Visagino ar Utenos ligoninių. Tačiau galutinį sprendimą priims sveikatos apsaugos ministerija. Apie ligoninės ateitį kalbėjome su savivaldybės meru Henriku Šiaudiniu. Kalbant apie mūsų rajono ligoninės ateitį ir perspektyvas, kada jau bus sprendimas kažkoks priimtas respublikiniu lygiu? Kaip mes žinome, 2015 metų gruodžio 15 dieną vyriausybė priėmė nutarimą dėl vadinamo ketvirtojo ligoninių pertvarkos etapo. Ir tuo būdu buvo pavesta savivaldybėms, savivaldybių ligoninėms, taip pat sveikatos ministerijai paruošti kiekvienos apskrities atskirą ligoninių pertvarkos ir konsolidavimo planą. Ką tai reiškia keliais žodžiais ir kodėl manoma, kad to reikia? Tai visų pirma, kad yra tokia siekiamybė, kad ligoninėje lova būtų užimta bent 300 dienų į metus. Šiuo metu, pavyzdžiui, Ignalinos ligoninė yra užimta tik apie 200 dienų. Tai reiškia, trečdaliu reikia padidinti lovos gulimumą. Panaši padėtis yra daugelį apskrities savivaldybių. Aišku, kur yra didesni miestai kaip Utena ir Visaginas, jų rodikliai yra geresni. Tai viena mintis dėl to, o kita, tai yra, kad vis tik sveikatos mūsų apsaugos sistemos kryptis yra tokia, kad bandoma, kad kuo daugiau paslaugų gyventojai gautų pirminiam sveikatos apsaugos lygmenyje, tai reiškia poliklinikose, o kiek galima daugiau nukreipti į dienos gydymą ligoninėse, tai dienos chirurgija ir netgi dienos terapija ir visos paslaugos, kad žmogus dieną pabuvęs, gavęs procedūras, galėtų išvykti į namus vakare. Tai aišku, miestų ligoninėse tai yra paprasčiau, rajonuose yra sudėtingiau, tai dėl to ir vyko tokios diskusijos. Rajono savivaldybę atstovau aš ir ligoninės vadovė Drąsuolė Jatulienė. Ir įdomu būtų sužinoti, kokios nuotaikos buvo jau toj koordinavimo taryboj, kur susirinko visi apskrities merai. Tai aišku, mažų savivaldybių nuotaikos yra prastos, kadangi kas tokios savivaldybės kaip Ignalina po tie gyventojų, tai mūsų rajone yra Zarasai, Molėtai ir Ignalina. Kitos šiek tiek šiai dienai turi daugiau
bet gyventojų mažėjimas yra visur nemažas ir išlaikytos rodiklius ligoninėse yra nelengva mažesnėje savivaldybėje. Ir priedo, kad šių rajonų ligoninės, kuriuos minėjau, jau ankstesniuose, trijuose etapuose vadinamuose neteko kai kurių skyrių. Tai, pavyzdžiui, kušerinių skyrių, chirurgijos skyrių. Ir aišku, tai yra suduodamas smūgis tos ligoninės ateičiai su kiekvienu uždarimu, nes vienai par kitaip išėmus vieną paslaugą, visos išlaidos tiek pat nesumažėja, nes lieka ir plotai didesni, ir personalas sunkiau pasiskirsto ir panašiai. Tai dabar kur krypsta kryptys šiuo metu? Tas vadinamas ketvirtasis pertvarkos etapas turėtų įvykti per 2016-2017 metus. Tai yra siūloma šiais metais 2016 pertvarkyti ligoninės viduje jų struktūrą darbo pobūdį taip, kad pamažėtų lovų kai kuriuose skyriuose, kurie mažiau efektyvūs ir padidėtų tas, sakykime, lovos gulimumo rodiklis, kad būtų lova daugiau užimta metuose. Tai mūsų atveju šiai dienai prasčiausia padėtis yra vaikų ligų skyriuje. Mūsų ligoninė turi 15 tokių lovų sukomplektuotą personalą, tačiau lovos užimtumas metuose yra vos daugiau negu 100 dienų. Tai reiškia, tik iš 3 dienų vieną dieną lova yra užimta. Tai čia argumentų nėra daug, kad galima būtų apsiginti šitoj vietoj ir matomai metų eigoj, kaip mes pasiūlėm pasitarę su ligoninė ir čia savivaldybės tarybos nariai, kad varianto praktiškai įrodyti, kad jis gali šitas skyrius dirbti pelningai, praktiškai nėra. Tai metų eigoj dabar turbūt, sakykime, iki balandžio pirmos ligoninė siūlė 10 lovų sumažinti, 5 dar lovas palikčiame skyriuje ir metų eigoj žiūrint ir kilnojant ir darbuotojas ir žiūrint, kaip kiti vyriausybės ar ministerijos veiksmai bus, iki metų pabaigos galima ir reikės turbūt tą padaryti. Kita tokia kryptis, ką mumi pagalba būtų šiek tiek naudingiau, tai mūsų senstančiam rajone, kaip ir tokios kaimynų rajonuose, trūksta slaugos ir palaikomo gydymo lovų. Tai šiuo metu mūsų ligoninė turi 30 tokių lovų finansuojamų ir mums siūloma padidinti iki 45 lovų. O jeigu realiai paimti, tai šią žiemą ligoninė būna dienų, kai būna ir 50 tokių ligonių. Tai labai reikalingas tas dalykas ir daugiau būtų paslaugų tokiems žmonėms su daugeliu ligų, su senyvo amžiaus. Ir dar buvo kalbėta apie terapiją, reabilitacijos ir ilgalaikio gydymo galimybės. Ar tai... Taip pat mums yra siūloma sumažinti lovų ir terapiniams skyriuje, kadangi šiandien mes turim lovų 40 ir tai jų visada praktiškai metuose būna viena kita diena, kada jos visos yra užimtos. Siūloma jų pamažinti bent 10 lovų ir tada atsilaisvintų biški lovų, kaip aš sakiau, ir vaikų skyriuje, ir terapiniam skyriuje, o kas su tom vietom reikėtų daryti. Mes buvom pateikę tokį siūlymą, kad šiuose lovose galim... Tose vietose, sakykime, toj pačioj ligoninėje galima būti įteikti tokį skyrių kaip ilgalaikio gydymo vadinama. Ta mintį yra palaikiusi ankstesnė ministrė, Šalaševičiūtė buvom apkalbėję, kad didžiųjų miestų ligoninės Vilniaus, Kauno turi tokių problemų, kadangi ten sutelkta didelis gydytojų profesionalų potencialas, visa reikalinga įranga, technika, kad daryti žmonėms sudėtingas operacijas, tačiau tuose ligoninėse pradeda trūkti vietų
po operacinio gydymo ligoniams, kadangi vieną dviem dienomis žmogaus negali po vienos dviejų dienų paleisti iš ligonės, jam reikia ir savaitės, ir 10 kitą kartą daugiau dienų, tai tos ligoninės didžiosios, jos ieško tokių vietų, kur galima būti netoli Vilniaus, išvežti ligonis, kuriuos galėtų prižiūrėti gydytojai, jie galėtų konsultuoti ir jie galėtų tęsti gydymą. Tai buvusi ministrė tam buvo Ignalinai pritarusi, kadangi jinai matė tokį dalyką, nekartą lankėsi ligoninėje, kadangi tam sąlygos tikrai yra. Tai pirmas dalykas netolimas ir geras susiekimas su Vilniumi, antra, geros sąlygos yra nepleista mūsų ligoninė. Tai jinai matė ir užtenka personalo tam dalykui. Kitas rytį, ką siūlėme, tai kad plėst reabilitacijos paslaugų stacionarą. Šiai dienai mes turėdami reabilitacijos skyrių, ten druskų kambarius, masažus, vonės visas ir visus tos mankštų kabinetus ir visą kitą, mes atliekame tik dienos paslaugas, kad ligonis ateina, pabūna ir išeina. Galima būtų sunkesnius ligonis ir apgyvendinčianai. Ir kartu jiem teikti tos tokias sanitorinės jau paslaugas, ten būtų vadinamas stacionaras. Tačiau abiem šitoms mintims, ką aš sakau, tiek reabilitacijai, tiek ilgalaikiam laikymui, aišku, reikės sveikatos ministerijos apsisprendimo. Nes aš pradžioje nepasakiau, kad bendrai antrinį lygį, tai reiškia ligoninės, nors jos laikomas ir savaldybių ligoninės, gydymo, mastą, kaip sakoma, kokį gydymą priimt tokią ligonę, vis tiek sprendžia sveikatos ministerija. Šiuo metu Lietuvoje matyti tokios pertvarkos yra neišvengiamos ir dažnai žmonės pirmiausia sureaguoja labai taip emociškai skaudžiai, bet galbūt turėtume išmokti prisitaikyti prie tokių neišvengiamų dalykų. Taip, šios pertvarkos palies visos Lietuvos ligoninės didesnių ar mažesnių lygių, sakykim, kadangi visose savivaldybėse dabar ta diskusija vyksta ir aišku žmonės ir tiek merai, tiek gydytojai reaguoja į tą dalyką, bet kaip aš minėjau, yra problemos ir kad pinigų kiekis turbūt Lietuvoje nedidėja, ne tik švietimui ar ten kažkokiam investicijom, bet tiek ir sveikatos apsaugai. O taip pat yra ir kita turbūt Lietuvoje dar švelniai nutylima problema, tai gydytojų nebuvimas. Šiandien mūsų valstybė ganėtinai sėkmingai ruošia daug studentų visos Europos valstybėms gydytojus, bet savo neturim. Ir šiandieną viena iš tų bėdų, ką duoda priekaištus mažos ligoninėms, ministerija ir ligonių kasos, kurie kontroliuojamos, tai gydytojai negali perdengti ligoninės darbo licencijuotais gydytojais, sakykime. Dirba yra rezistentai gydytojai, kurie dar licencijų neturi, nors jie dirba puikiai, gerai bendrauja su ligoninėms, su kolektyvais ir su ligoniais, bet šiandien jie dirbti negali. O gydytojai, jūs puikiai žinot, kad iš Lietuvos išvykę yra į visas Europos ir pasaulio šalis. Tai trūkstant gydytojų, ligoninės irgi be gydytojų ir pažiūrėjusi gydytojų amžių, tai irgi yra suprantamas savaime natūralus dalykas, kad nesant gydytojų, ligoninių negalės būti. Su sveikatinimu susijęs ir sanatorijos atsiradimas, ar šiais metais jau kaip buvo planuota, žadėta, prasidės statybos darbai? Tikimasi, kad bus taip, kadangi šiuo metu tie iniciatoriai vykdo projektavimo darbus. Jie intensyviai dirba su mūsų architektūros skyriumi. Jie buvo pateikę kai kuriuos pasiūlymus prieš projektinius, sakykime, kai kas reikia pakeisti mūsų savivaldybės bendrame plane, detaliame plane ar kitam planavime, sakykime, tai tą daro architektai, administracijos direktorius, jie nuolat bendrauja ir jie tikisi, kad šią vasarą kažką realaus pradės daryti. Ar sanatorijos atsiradimas turės įtakos ligoninės veiklai?
Aš manau, kad ligoninės veiklai turėtų į naudą būti sanitorijos atsiradimas, kadangi savininkai apžiūrėjo reabilitacijos skyrių mūsų ligoninės ir jie gerai vertina padarytus sprendimus. Tai tarkim, ypač druskų kambarį ir vertikalią vonę. Tai yra, nėra pigus statiniai, sakykime. Ir tas visas mūsų skyrius kainavo vien įrangą, jeigu litais apie milijoną litų viskas tas įrengimas, tai jie supranta puikiai ir iškart kelia klausimą, ar būtų problema, jeigu mes kai kurių dalykų nedarytume, pavyzdžiui, druskų kambario ar vertikalios vonios, kurie yra ganėtinai brangus, ir sudaryti sutartį, kad iš sanitorijos galėtų ligoniai gauti paslaugas čia. Tai bent šiai dienai tai tikrai nebūtų tokios problemos, gal po metų kitų bus mūsų ignaliniečių ar kaimynų jau tie, kad čia bus eilė, tai bet tą galima laiką darbo ilginti visada. Ignalinos rajono savivaldybės administracija skelbia kultūrinių, socialinių, švietimo, sporto veiklų, turizmo plėtojimo priemonių finansavimo konkursą. Paraiškas gali teikti visos rajone registruotos ar veikiančios nevyriausybinės organizacijos, asociacijos, biudžetinės viešosios įstaigos bei jų padaliniai. Paraiškos priimamos iki kovo 22 dienos 17 valandos savivaldybės administracijos 26 kabinete. Jas konkursui galima teikti ir elektroniniu paštu švietimuose tai ignalina.lt. Telefonas pasiteiravimui 529-08. Taip pat skelbiamas rajono savivaldybės visuomenės sveikatos remimo specialiosios programos lėšomis finansuojamų 2016 metų priemonių paraiškų priėmimas. Plačiau apie tai savivaldybės gydytoja Asta Laurinaitienė. Kokios priemonės galės būti finansuojamos iš šios programos? Yra skirtos trys pagrindinės priemonės. Pirmoji – tai alkoholio, tabako, psichoaktyvių medžiagų vartojimo prevencija mokyklinio amžiaus vaikams. Taip pat asmenų sutinkančių savo norų koduotis nuo alkoholio, atrinkimas ir kodavimas. Antroji kryptis – tai visuomenės sveikatos stiprinimo priemonės, sveikos mitybos, fizinio aktyvumo skatinimas, psichikos sveikatos stiprinimas, smurto ir savižudybių prevencijos priemonės. Trečioji grupė – galimo aplinkos poveikio ir aplinkos tyrimai. Pernai metais pagal šią grupę buvo atlikti Ignalinos rajono savivaldybės maudyklų vandens kokybės tyrimai. Šiuo metu viena aktualiausių problemų tai būtent alkoholizmas ir kaip jūs minėjote, viena iš priemonių tai būtent skirta alkoholio prevencijai, būtent kodavimas. Ką jūs pati apie tai manote? Taip, iki šiol dar nėra atrasta vienintelio nuo alkoholizmo gydymo būdo. Ir tai yra tik tai viena priemonė. Bet jeigu jinai žmogui padeda, kodėlgi nepabandžius, savivaldybė šiais metais ir sugalvojo padaryti tokį kaip eksperimentą ir pabandyti, ar pasiteisins ir taikyti ir kitais metais. Kas galėtų teikti paraiškas finansavimui gauti? Finansavimui gauti paraiškas galėtų teikti Ignalinos rajono visuomenės sveikatos biuras, taip pat pirminių sveikatos priežiūros centrų psichikos sveikatos centrai galėtų teikti paraiškas. Na, sakykime, iš praeitų metų, kokios buvo paraiškos, nu, tokios sėkmingiausios, ką labiausiai vat, jūs įvertintumėt padaryto naudingo būtent sveikatos srityje? Tai turbūt eilę metų jau kartojasi tos pačios priemonės, tai fizinio aktyvumo skatinimas, sveikos mitybos, mokymas, įvairų sveikatinimo renginiai. Jūs galvojat, kad jie pasiteisino? Taip, galvojam, kad pasiteisino. Kovo 4 dieną savivaldybės vadovai dalyvavo tradicinėje Kaziuko mugės šventėje Vidiškių gimnazijoje. Reportažą apie tai matysite kitoje laidoje. Išleistas savivaldybės administracijos parengtas nuotraukų albumas Ignalina, skirtas miesto 150-mečio šventei. Šiame albume daugiau nei 100 gražiausių Ignalinos krašto gamtos vaizdų, švenčių akimirkų, kultūros paveldo objektų nuotraukų. Taip pat spausdinama Marijos Čepulėninės sueiliuota Ignalinos legenda.
Albumo pristatymas visuomeniai planuojamas balandžio 15 dieną. Renginys vyks viešojoje bibliotekoje. Kviečiame siūlyti kandidatus Ignalinos rajono savivaldybės garbės piliečio vardui suteikti. Platesnį informaciją apie tai skelbiama savivaldybės interneto svetainėje ir spaudoje. Tiek savivaldybės informacijos šį kart, viso geriausio. Kviečiame į dar vieną neakivaizdinę ekskursiją po mūsų rajono seniūnijas. Šį kart pasidairykime po Dūkštą ir jo apylinkės. Dūkštas – penktoji mūsų rajono seniūnija, į kurią išsiruošėme norėdami pamatyti, kaip jie gyvena šiandien. Ruošdamiesi kelionį svarstėme, kuo Dūkšto seniūnija įdomi ir išskirtinė. Pirmiausia, į galvą ateina mintis, kad čia tyvuliuoja Dysnai, antras pagal dydį Lietuvos ežeras. O ar žinote, kokia yra pati ilgiausia upė tekanti vien tik per Lietuvos teritoriją? Tai Šventoji, o išteka ji iš netoli Dūkšto esančio Samanio ežero. Šventoji – didžiausias Neries intakas, o jos pradžia – Dūkšto seniūnijoje. Besidomintiems geografijos įdomybėmis, Dūkšto pavadinimas gerai žinomas, bet savita ir įdomi ir šio krašto istorija, neatsiejama nuo šiandienos gyvenimo, o galbūt net ateities perspektyvų. Tai galima pasakyti apie 16 amžių menantį Dūkšto dvarą. Dokumentuose dvaras yra paminėtas 16 amžiuje, bet aš kiek supratau, tai turbūt pastatų nebuvo, buvo tik tai žemė priklausanti dvarininkams, giedraičiams, tai dvaras paminėtas rašytiniuose šaltiniuose 16 amžiuje. Dvaras buvo pradėtas statyti 18 amžiaus antroje pusėje ir baigtas statyti 19 amžiaus pirmoje pusėje. Minėjot, kad domėjotės dvaro istoriją. Ar yra kokių nors įdomių su juo susijusių istorijų? Na, aš manau, turbūt nėra dvaro, kuris nemintų senų istorijų. Domėtis pradėjau, galbūt irgi yra istorijos dalis todėl, kad mano senelis iš mamos pusės ir senelio brolis tarnavo. Tuo metu nesakydavo, kad dirba, bet tarnaudavo pas dvarininkus. Ir kaip matė, ten prie įėjimo į mūsų dvaro teritoriją buvo dviejų aukštų senos medinės architektūros statinys. Tai tame pastate mano senelį su broliu ir brolio netgi šeima, kiek žinau, tame pastate gyveno, todėl mane ir paskatino domėti šio dvaro istoriją. Na ir ką pavyko sužinoti? Kad pirmieji dvarininkai ir vieninteliai Lietuvoje užsiminėjo žuvininkystę. 19 amžiuje Dūkšto dvarą valdžiusi Antanina Daugelienė Francuzavičienė garsėjo originaliomis ūkio tobulinimo idėjomis. Ji pirmoji visoje apylinkėje įrengė žuvų auginimo tvenkinius, nors ežerų krašto žmonėms ši idėja neiš karto pasirodė primtina. Per keletą šimtmečių dvaras išgyveno ir pakilimų, ir nuosmukių. Išlikę iki šių dienų dvaro rūmai ilgą laiką buvo apleisti. Bet naujieji šeimininkai nusiteikė prikelti juos ir paversti poilsio oazę. Tikimasi, kad jau netrukus Dūkšto dvaro sodyba taps vienu iš šio regiono kultūros ir turizmo traukos objektų. Aš tikiuosi, kad dvaro ateitis bus šviesi, nes kiek žinau, nuo nepriklausomybės laikų, kada šį dvarą buvo leista įsigyti, dvaras turėjo keli šeimininkus ir paradėdo atsekti tą istoriją, kad ir tais laikais dvaras turėjo, jeigu nesuklysiu, 5 dvarininkus, tai turbūt taip jau buvo dvaro, vadinkim, genuose užkoduota, kad ir šios dienos dvarininkai keitėsi. Na, o paskutiniai žmonės įsigyja šitą dvarą, aš manau, kad tikrai rimtai jį žiūri, kiekvieną dieną yra vyksta darbas, ne tik su dvaru, bet ir su teritorija, su vandens telkiniais, su pakrantės tvarkymo darbai, žinoma, yra daug ten tų sunkumų, dvaro teritorija priklauso ir nacionaliniam parkui, pastatas priklauso ir paveldui, ir tie pastatai yra seni ir griūvantys, kurie ten buvo ūkiniai pastatai, reikalauja dėmesio, negalima juos taip ranką numoti, jie turi būti užkonservuoti, kaip šiuo metu ir matot, kad ten yra, kad toliau gamtos poveikis neveiktų ir jie nebirėtų. Taip, kad aš tikiuosi, kad čia dvaras, galbūt netgi ir vasaros sezono metu bus jau žalias, gražus, bus galima pasivaikščioti ir per teritoriją ir pamatyti, kaip viduje. Na, aš tikiuosi, kad šį kraštą, šitas dvaras tikrai pagyvins. Na, o kasgi čia bus? Dvaras bus pritaikytas turizmui. Kaip žino, turizmui, tai žmonės galės atvažiuoti, pasivaikščioti šio gražiu parku, kuris dar šiuo metu tvarkomas, yra graži ežero pakrantė, turbūt mes nueisim ir pasižiūrėsim. Netgi galės čia ir nakvot dvare. Na, aš manau, kad su laiku netgi bus galbūt ir pramogų, nes teritorija yra didžiulė, galbūt bus galima pajodinėti žirgų arba vaikučiams su poniu. Aš manau, kad bus galima įsinomoti ir valtį, netgi manau, kad bus galima įsinomoti ir dviračius, nes aplinkui yra graži gamta.
Bet aišku, tai viskas ateityje, bet šiuo metu kas vyksta, jūs matote, kad dvaras vienu žodžiu keliasi naujam gyvenimui. Kada jau bus galima pasidžiaugti vatomis pramogomis? Pramogomis tai turbūt truputį vėliau, o jau turizmui, kada žmonės ateis ir jau tom pirmomis paslaugomis galės naudotis, aš manau, kiek man teko bendrauti su dvaro savininkais, tai turėtų būti jau galbūt netgi ir vasarą. Galbūt šis dvaras taps poilsiautojų traukos vieta, juk kažkada čia mėgo lankytis poetas Adomas Mickevičius, jo vardu net buvo pavadinta Liepų alėja. Čia svečiuodavosi egzotiškos išvaizdos Vilniaus universiteto tapybos katedros profesorius Janas Rustemas, garsus XIX amžiaus Lietuvos dailininkas. Spėjama, kad po 1831 metų sukilimo numalšinimo carui uždarius universitetą, šis menininkas Dūkšto dvare gyvenęs iki pat mirties ir buvo palaidotas greta buvusios dvaro bažnyčios Rusyje. Deja, sudegus bažnyčiai Rustemo kapo pėtsakai nežinomi, bet kapinaitėse stovi jam pastatytas obeliskas. Senose kapinaitėse palaidotas ir garsusis sodininkas pomologas Adomas Hrebnickis. Dūkšto įžymybę galima vadinti ir Rojaus kaime įkurta šiuo mokslininko muziejų. Pirmiausia, tai visus vilioja pavadinimas Rojus, o tik tada atvykę į Rojų visi pamato, kad čia dar yra ir Hrebnickio muziejus, profesoriaus, kuris pasodino didžiulį sodą. Tai sodas ir yra pats įdomumas, nes visi valgydami obolius niekas nesusimastome, o kasgi šio obolio išradėjas. Ir kad tos pačios mylimiausios veislės, kurias mes dažniausiai ragaujame, ir yra profesoriaus atrastos arba prašytos. Muziejus atidarytas 1961-aisiais. Eksponatams skirti net 5 kambariai. Viename iš jų galima pamatyti žymiausius profesoriaus veikalus ir rankraščius, kitame nuotraukas, padėkos raštus, vaisių uogų muležus. Profesoriaus kabinete jo asmeniniai daiktai, rašyti laiškai. Įrengtas ir dukters Marijos kambarys, kuriame eksponuojami jos tapyti paveikslai. Antro aukšto terasoje atsiveria puikus vaizdas į aplink tyvuliuojančius tvenkinius ir nuostabę supančią gamtą. Mes daugiausia lankytojų sulaukiam šiltuoju sezono metu ir muziejų per metus aplanko virš 1000 turistų. Na, kada tada geriausia jį aplankyti? Minėjot, kad sezono metu daugiausia lankytojų. Kada būtent? Visada, kada atvažiuoja lankytojas, aš jam patariu Rojuje apsilankyti 3 kartus. Tai yra pavasarį, kada viskas sužysta ir gamta bunda. Vasara, kada galima prisiskinti žemuogių. Ir rudenį, kada jau yra sunokusių vaisių. Hrebnickio muziejus – viena žinomiausių ir lankomiausių Dūkšto seniūnijos vietų. Bet ne vieno akį patraukia ir čia esanti cerkvė. Daugiau nei šimtmetį šiame krašte gyvena sentikiai. Tai dar vienas savitos Dūkšto seniūnijos istorijos puslapis. Yra tokių domenų, man pasitaikė pasiskaityti, kad kur tai jau 19 amžio apie vidurį pabaigoj, ypač 20 amžio pradžioj, jau pasirodė čia sentikiai, jie aišku bėgo iš Rusijos. Mano nedėdukas, jau prodėdukas buvo irgi šventykas ir jie jau čia atvažiavo ir iš čia tarnavo. Tai va maždaug Dūkšte jau irgi nuo 20 amžio pradžios pradėjo kurtis jau tą sentikių bendruomenę. Dūkštą galima laikyti mūsų krašte gyvenančių rusų sentikių bendruomenės centru, nes čia yra bene vienintelė mūsų rajone sentikių cerkvė. Maldos namai yra ir kituose miesteliuose, o cerkvė tik Dūkšte. Šita cerkvė, kurią mes dabar turim, pastatyta yra 1907 metais. Bet jinai buvo nesentikių. Jinai buvo stačiatikių cerkvė, kada Dūkšte jau per Dūkštą ėjo geležinkelis, tai atsirado labai daug žmonių, kurie aptarnavo stotį, aptarnavo geležinkelį. Ir tada jau caro laikais pastatė šitą cerkvę. Dūkšte cerkvė buvo, sentikių bažnyčia buvo pastatyta 1930 metais. Bet jinai buvo medinė ir 55 metais sudegė. Ir tada iš viso nebuvo jokio pastato, žmonės meldėsi namuose.
Ir tik tai 1989 metais rugsėjo mėnesį buvo pasirašyta sutartis, Ignalinos rajono administracija tuometinė perdavė šitą pastatą jau sentikių bendruomeniai. Seniau ši bendruomenė į pamaldas rinkdavosi atokiame Aukštakalnių kaime, kur ir dabar dar stovi apleista senoji sentikių cerkvė, pastatyta apie 1900-uosius. Jis yra medinė, ten yra ūkiniai pastatai, yra gyvenamasis namas, ten gyvendavo šventykas ir aptarnaudavo visą šitą teritoriją. Jis pastatyta kažkur tai 20 amžiaus pradžioj. Dabar jinai neveikinti, nes ten praktiškai neliko žmonių ir susisiekimas toks prastas, toloka nuo pagrindinio kelio, kuris eina į salaką, taigi jinai yra dabar uždaryta ir neveikinti. Per 150 metų šiame krašte gyvenančių sentikių bendruomenė mažėja. Su visais kaimais, kurie supa Dūkštą, tai maždaug kur tai gal, negaliu tiksliai pasakyti, bet nes nėra tokios statistikos, bet kažkur tai gal apie 120, va taip būtų. Tai minėjot, kad anksčiau buvo gerokai daugiau. Tai kiek maždaug, tada jau tais didžiausiais bendruomenės? Apie 200 gal, va taip jau, 220 žmonių, va taip supdavo. Nes senyvo amžiaus žmonės išeina anapilin, o jaunimas tai irgi nelabai lieka, išvažiuoja ir savaime suprantama mažėja gyventojų skaičius, mažėja tą bendruomenę. Pamaldas Dūkšto cerkvėje laiko net iš Daugpilio atvykstantis šventikas. Buvo pas mus žmogus irgi jau dabar anapilin išėjęs, nuo 90 metų aptarnavo šitą visą mūsų teritoriją bendruomenę. Bet jis jau myris va prieš 3 metus, o dabar turim jauną šventiką. Iš Daugpilio dabar jaunas vaikinas, 30 metų jam. Atvažiuoja jis kas sekmadienį ir jeigu reikia ar laidot, ar spavedot žmogų, tai ir atlieka tas apeigas. Kokio dydžio, sakykim, tą joną nepavadinsi parapiją? Kiek jisai tada? Jis dirba, jis dirbantis. Tik tai išeiginiam atvažiuoja, nes žmogui reikia irgi ir stažo, reikia ir pensijos. Žodžiu, tai nėra vienintelis jo užsiėmimas. Ne, jis dirba, turi darbą. O tada laisvalaikį, išeiginiam, tik tai vat sunku būna, jeigu pavyzdžiui reikia laidoti darbo dienoj, tai jis tada turi atsiprašyti iš darbo. Taip. Tai vat jam būna tokių problemų, bet sakė, kad jo gal vadovybė supranta, gal jis paskui atidirba, tai susitarė. Pavyksta suderinti. Jo, to reikalų susitarė. O jisai važinėja tik į Dūkštą ar daugiau kur nors? Tik į Dūkštą. Tik į Dūkštą, ne? O tada iš vietinių, sakykime, neatsirado tokio, kuris galėtų tai daryti, kuris galėtų va tai atvykti? Matot, čia irgi reikia baigtos mokslus, reikia mokėti skaityti, nes skaito tos knygos yra senobinis raštas, ten ne rusų kalbojais rašytas, staroslavenskai apysminas, tai ją reikia mokėti. Ir tada jie gėda visai irgi pagal tas giesmės gėda pagal tam tikrą liturgiją tokią, tai kad irgi reikia žinoti. Jos moka, yra Rygoj mokykla 2 metų, yra 4 metų, yra 2 metų ir juos ruošia tam. Tai vat reiktų tada jau tokį turėti, kuris nori tą. Taip, kuris jau tiesiog tam pasišvestų ir tuo užsimtų. Jo, nes čia tikrai žinot reikia daug, kaip pamaldos ilgos, jeigu paprastam sekmadienį, tai kur tai 2,5 valandos būna tos pamaldos, o jeigu jau vat Velykų dienoj, tai kur tai prasideda 8 valandą vakare, baigėsi kur tai 3:30 ryto. Taip, kad čia reikia irgi žinoti, kas paskui, ką skaityti. Sentikiai griežtai saugo senasias apeigas ir tradicijas. Tradicijas jinai turi tokias senobinės, gilės ir jie išsaugoja visą tą
papročiai, apeigos, kas buvo anksčiau, jie nepriėmė jokių naujovių. Į bažnyčią negalima eiti su kelniam, tik tai su sijonu, ilgom rankovėm ir suskaryti būtinai. Žegnojasi jie kitaip negu stačiatikiai. Tada pamaldas būna ilgos. Daug pasnikauna, pasnikai yra labai griežti. Prieš Velykas 7 savaites pats didžiausias pasnikas, kai visą laiką, visas 7 savaites negalima valgyti pieno, mėsos. Žuvį galima valgyti tik 2 kartus per visą šitą pasniką. Nors bažnytinės šventės tokios pat kaip ir katalikų, jos minimos pagal kitą kalendorių. Beje, pagal jį dabar 7524 metai. Dar viena įdomi detalė. Mirusiuosius sentikiai mini keletą kartų per metus. Mirusius 4 kartus per metus mini. Tai po Velykų iškart būna. Velyko švenčiamos visą savaitę. Antradienį po Velykų, pirmadienį, antradienį, jau tada būna pamaldos už mirusius. Tie, kurie, reiškia, išėjo anapilinį, negali kartu su visais džiaugtis tuo sekmadieniu, tuo prisikėlimu. Tada būna dar šventos trejybės tokia šventė. Jinai būna 7 sekmadienį po Velykų, tai 6 dienį prieš šitą irgi mini mirusius, ir tada važiuoja į kapinės, labai jau lanko tas kapinės, būna pamaldos kapinėse, o tada dar būna rudenį ir prieš pasniką didįjį. Tai vat 4 kartus per metus būna pamaldos už mirusius. Anksčiau ši gan uždara bendruomenė, sauganti senasias apeigas ir tradicijas, griežtai laikėsi savų gyvenimo būdo ir bendravimo taisyklių. Jie valgydavo tik iš savo indų, į šitos indus kitam žmogui, jeigu vat jūs užeitut, jau jie negali duoti, jie turėdavo savo indus. Jie kitam žmogui duodavo kitą indą, poduką, šeimoj taip. Bet gali jeigu, susikeisti šeimos nariai indais. Jo, taip? Bet jeigu ateidavo svetimas žmogus, tai jam duodavo atskirą indą, poduką, lėkštutę. Tarp sentikių ir lietuvių niekada nekilo nesantaikų. Šiame krašte nuo seno gyvena ir sugyvena skirtingų tautybių žmonės. Viena iš tautų įvairovės priežasčių – produkta ėjęs vienas svarbiausių kelių – Peterburgas Varšuva, pritraukęs nemažai atvykelių. 1861-aisiais buvo nutiestas pirmasis Lietuvoje plačiojo geležinkelio jungiančio Sankt Peterburgą ir Varšuvą ruožas, o palei jį pastatytos pirmosios Lietuvoje geležinkelio stotis. Dūkšte pastatytas stotis pakeitė šio krašto gyvenimą. Už 1 km nuo senojo Dūkšto, susikūrusio aplink dvarą, atsirado naujas geležinkelio sukurtas Dūkštas, kuris ėmė traukti naujakurius. Su geležinkeliu susijęs dar vienas įdomus faktas. 1861-aisiais Dūkšte įvyko pirmasis Lietuvoje streikas, trukęs 3 savaites. Geležinkelį tiesi akmenskaldžiai pareikalavo, kad nebūtų sumažintas jau ir taip menkas darbo užmokestis. Caro valdininkai, pabūgę neramumų ir streikų visoje geležinkelio tiesimo trasoje, griebėsi skubių ir griežtų priemonių. 4 aktyviausi streiko organizatoriai buvo pasodinti į kalėjimą, 5 žiauriai nuplakti, o streikas numalšintas. 1. pasaulinio karo metais Dūkštas buvo svarbus vokiečių kariuomenės strateginis punktas. Čia vokiečiai buvo gerai įsitvirtinę ir ne tik nutiesė dar vieną siaurojo geležinkelio atšaką, bet ir plėšė vietinius gyventojus. Istoriniuose šaltiniuose minimas jau pasibaigus karui Dūkšte įvykęs didžiulis parako sandėlių sprogimas, kuris buvo toks smarkus, kad už 8 km esančiame Rimšės kaime langus tinklai žvangėjo ir atsidarinėjo durys. Dar ilgai sandėlio vietoje žiojėjo didžiulės duobės. Po 1. pasaulinio karo Dūkštą okupavo Lenkiją, o apie tai, koks jis buvo tada, išgirdome iš Veronikos Aldonos Bikulčienės, gerai atsimenančios mamos pasakojimus. Prieš karą Dūkšto miestelį gyveno labai daug lenkų, tautybių ir žydų. Daugelis prieš karą Dūkšte gyvenusių žydų vertėsi prekyba.
todėl įvairiausių kromelių čia netrūko. Pasakojo poniai Veronikai mama apie tais laikais tarp lietuvių ir lenkų kildavusius nesutarimus. Tai čia dar prie lenkų. Buvo atlaidai kažkokie, tai šventė. Ir nu, susirinko jau dieną ir lenkai, ir lietuviai jau susirinko. Ir lenkai jie dabar norėjo, kad būtų jų mišė. Kad jie lenkiškai jau vestų kunigas, jau pavaldas. A lietuviai norėjo, kad lietuviškai būtų. Ir eina procesija aplink bažnyčią. Tai dabar pradėjo lietuviai gėdot garbė ir šlovę. A lenkai eina, kitas koras lenkų. Įda, įda, būk praudzyvai. Nu, a kunigas buvo lietuvis gysai. Aš jis atsigrėžė, saka, a vo tai ne įda. Jis vis tiek lietuvių pusėje buvo. Nu, komplektas reiškia, nu, kad dabar bažnyčiai nepasidalina. Tai jie ten, sako, maldaknikė pradėjo jaugi tarp giesmininkų daužytis gyjau. Štai tokių istorijų nutikdavo lenkų valdomame prieš karinėme Dūkšte. O po karo miestelis išgyveno tikrą pakilimą. Tai Dūkšto klestėjimo laikai. Bet apie tai jau kitoje mūsų laidoje. Kovo 8 dieną 17.30 Ignalinos kultūros ir sporto centre vyks koncertas skirtas tarptautiniai moters dienai. Ačiū, kad esi. Kovo 11 dieną 13 valandą Ignalinos kultūros ir sporto centre vyks iškilmingas minėjimas koncertas Mūsų žemės paukščiai, skirtas Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo dienai. Tai visa informacija šiandien atsisveikiname linkėdami smagių artėjančių švenčių. Iki pasimatymo po savaitės.